Labą dieną. Tai šiandien mano tema yra pristatyti paklausos ir pasiūlos tendencijas Baltijos šalyse. Ir prieš tai du pranešėjai kaip ir nemažai paminėjo statistikos, kaip keitėsi sandoriai, kaip keitėsi kainos ir nemažai buvo įvardinta faktorių, kas tai galėtų lemti ir priežasčių. Tai man reiktų pasidžiaugti, kad tas faktorius, kurį aš galvoju, yra svarbiausias, jis nebuvo paminėtas. Ir galbūt kyla klausimas, tai kas dar gali lemti. Tai aš pabandysiu tai pristatyti. Aišku, tai yra mano nuomonė, bet ją bandysiu apginti ir pagrįsti. Tai viskas savų laiku. Pradžiai trumpai paminėsiu pagrindinę sąvokas, kas bus šitoje prezentacijoje, kad tiesiog nekiltų abejonių. Tai yra būsto likvidumas, tai reikėtų suprasti tam tikro sandorio skaičiaus ir to fondo kiekio tam tikroje rinkoje santykis. Jeigu tapsime, praeitais metais buvo X sandorių, o toje rinkoje yra Y būstų, tai padalinam, gaunam tam tikrą santykį. Ir tas santykis, mano nuomonė, rodo rinkos greitumą, rinkos likvidumą, kaip greitai galima tikėtis parduoti būstą, jį likviduoti ir paversti į pinigus, kas taip pat yra svarbu, nes, pavyzdžiui, krizės laiku daugam galbūt norėjosi parduoti, bet buvo tai sunku padaryti, nes likvidumas buvo labai prastas. Ir kitas apibrėžimas tai yra individualūs namai, kad nemaišyti arba negalvoti tik tai apie atskirius individualius namus, tai yra ir blokuoti namai, ir kotedžai, žinoma, viena grupė, tai kalba yra apie visą tą grupę. Tai trumpai apie terminus ir dabar grįžtam prie Baltijos regiono. Ilgą laiką buvo tokia nuomonė, kad tai yra vienas regionas ir iš tikrųjų užsieniečiai mus taip pat mato kaip vieną regioną, bet aš galvoju, kad tai yra trys skirtingos istorijos. Jeigu prieš krizę buvome mes Baltijos tigrai, Baltijos sesės, einančios kojo kojon, tai dabar iš tikrųjų mes esame trys paršiukai. Kaip vaizdžiai kažkada Nordėjo ekonomistas Mauricas tą pasakėčią perfrazavo Litinifas, Latnafas ir Esnufas, kada Estija protingiausiai ruošėsi ateinančiai krizei, pasistatė tvirčiausius pamatus, tvirčiausią būstą ir tą krizę pasitiko visai kitaip ir išgyveno visai kitaip negu Lietuva ir Latvija. Ir nuo tos krizės mes iš tikrųjų einame skirtingais keliais, esame skirtingai paveikti ir turime skirtingus iššūkius. Tad šiek tiek statistikos. Sandorių prasme be abejo Lietuva yra aktyviausia, jeigu žiūrim skaitinę prasme, praėjusiais metais daugiausia sudaryta būtų sandorių, bet matome, kad pavyzdžiui Estija sandorių yra daugiau negu Latvija, nors Estija pati mažiausia valstybė. Tai pažiūrėjus tūkstančių gyventojų, apskritai Estija netgi yra lyderė ir lenkia Lietuvą. Aš manyčiau, kad rodiklis tūkstančių gyventojų nėra galbūt pats teisingiausias, nes mes nežinom, ar tai dėl to, kad sandorių auga, ar galbūt dėl to, kad gyventojų mažėja, tada vėl reikia gilintis į šalutinius rodiklius ir man labiau patinka žiūrėti per likvidumą, kurį ir minėjau prieš tai. Tai jeigu pažiūrėsime šias valstybės per būsto likvidumą, koksai buvo 2007 metais, matysime, kad Latvija buvo lyderė aiški su Estija ir likvidumas bendras visos valstybės, būsto likvidumas siekia apie 5%, kito tarpu Lietuvoje buvo apie 4%. Jeigu mes pažiūrėtume į sostinės, tai 2007 metai. Praktiškai visose sostinėse mes turėjome panašią situaciją. Likvidumas arti 6% ir palyginant su valstybėmis matome, kad sostinės tikrai yra aktyvesnės ir tas būsto pirkimas, pardavimas jis yra aktyvesnis. Bet situacija buvo labai panaši. Kas yra 2015 metais? Tiek Talinas, tiek Vilnius labai arti to lygmens, kuris buvo 7 metais, tuo tarpu Ryga praktiškai per pusę atsilieka. Kitaip tariant, Rygoje šiandien parduoti būstą, vertinant per šį rodiklį, yra dvigubai sunkiau negu 2007 metais, kai tuo tarpu Talinė arba Vilniuje iš esmės ta problema nebeegzistuoja. Mes galim vėl tikėtis pakankamai greito pardavimo. O tai jau po to iššaukia visas kitas tendencijas dėl kainų, dėl pasiūlos. Ir pavyzdžiui, palyginimui per paskutinius 2 metus kainos būtų apskritai visos rinkos Taline brango labiausiai arti 15%, Vilniuje pabrango mažiau, o Rygoje apskritai tas pabrangimas labai simbolinis. Tai klausimas, kodėl tokie skirtumai? Juolab, kad Vilniuje ir Taline mes matome labai panašų rinkos aktyvumą, likvidumą, tai manau, pagrindinis atsakymas turėtų būti skirtingi statybų tempų. Ir Vilniuje stato maždaug 3 kartus daugiau negu Taline naujų būtų per metus ir ta atsirandanti pasiūla natūraliai
reiškia, kad yra prislopinamas galimas kainų augimas. Bet nepaisant to, kaip ir stebėjosi Tomas, kad pasiūla auga, bet ir kainos vis tiek auga. Tai tada klausimas, kas tai lemia ir kodėl tai vyksta. Tai bandau jau prieiti prie tos minties, apie ką kalbėjau pačioje pradžioje. Bet pradžiai dar norėčiau šiek tiek dabar užsukti į Lietuvą ir konkrečiai panalizuoti Lietuvą. Tai galima prisiminti, kalbant apie rinką, tokius dažniausiai pasitkartojančius klausimus. Tai maždaug yra, kaip keisis paklausa, dažniausiai tenka susidurti, ar paklausa dar gali augti, ar jau galbūt pasiektos lubos. O jeigu nedaug dieve pasakai, kad paklausa turėtų dar didėti, tai tada automatiškai gauni klausimą, o tai kas perka, iš kokių pinigų, ar įmanoma, kad dar gali daugiau būsto sandorių daugėti. Ir galiausiai tada paskutinis klausimas, tada kaip gali keistis ir kainas. Tai mano nuomonė, į visus šituos klausimus galima bandyti atsakyti, suvokus ir supratus paklausos tendenciją ir būtent kaip ta paklausa gali keistis. Ir iš to išplaukia visi kiti atsakymai. Tai prisimenant Lietuvos statistiką, kuri buvo istoriškai, mes turėjome 5 gražius metus sandorių augimą. Ir galbūt nedaug kas prisimenat, bet kadangi tą darbą nuolat dirbu ir tenka kiekvienais metais teikti įžvalgas ar prognozes, kaip gali keisti sandoriai, tai puikiai atsimenu, kad kiekvienais metais būna ta pati problema. Atrodo, kad jau mes esame pakankamai aukštai ir daugiau kilti nebėra kur, bet praeina metai ir pamatome, kad vėl 2-ženkliais tempais auga būtų pirkimo pardavimo sandorių skaičius. Ta pati situacija ir Vilniuje, ir iš esmės kitose miestuose. Tik 15 metai mums kaip ir parodė, kad galbūt mes jau pasiekėme likvidumo lubas ir daugiau sandorių kaip ir nebeturėtų augti. Bet aš manau, kad 15 metų statistika iš esmės sugadino pirmasis ketvirtis, kuris buvo labai prastas ir štilius po euro įvedimo, kito tarpu visi kiti ketvirčiai buvo gerokai aktyvesni ir netgi aktyvesni jau 14 metų ketvirčiai. Tai šios metus mes pasitinkame su visai kitu greičiu ir iš tos perspektyvos 16 metų turėtų duoti daugiau sandorių ir didesnį aktyvumą. Bet ar tai realu, galbūt tiesiog pirmo ketvirčio tie žmonės, kurie nepirko, po to pirko vėlesniais ketvirčiais ir tikrai dabar esamam lygmenį sunku tikėtis tolimesnio sandorių augimo. Tai yra įvairių bandymų pagalvoti, kas tai lemia. Prieš tai minėti pašnekovai kalbėjo apie tai, kad galbūt tai yra palūkanų normas, galbūt lūkesčiai, galbūt darbo užmokesčio kilimas, bet tai yra svarbus faktoriai, bet mano nuomonė, tai yra antrailiai faktoriai, galbūt kurie išplaukia iš to pagrindinio rodiklio, kur teko pastebėti ruošinti šiai prezentacijai, kad jeigu mes paimtume, be abejo, dar vienas argumentas, kur apie migrantų perlas irgi pakankamai atrodo svarus ir galbūt toks kaip ir pirmailis galėtų būti. Bet pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėtume, kaip keičiasi būsto sandorių skaičius ir dirbančių gyventojų skaičius. Atrodo, labai paprasta statistika, bet kreivių kryptis yra praktiškai identiškos. Daugėja gyventojų, daugėja nekilnojamo turto sandorių. Mažėja gyventojų, mažėja dirbančių gyventojų, mažėja nekilnojamo turto sandorių. Tai peršasi labai paprasta logika ir išvada, kad natūraliai didesnis gyventojų žimtumas skatina arba keisti būstą, arba iš tėvų išsikraustyti ir nuomotis būstą, arba galbūt įsigyti būstą, bet kuriuo atveju tai yra paklausa būsto rinkai. Net ir paklausa nuomos rinkai taip pat skatina pirkimo pardavimo sandorių skaičių, nes galbūt kažkur yra investuotojai, kurie nori nupirkti ir tą būstą išnuomoti. Ir ta koreliacija mums kaip ir sufleruoja, kad gali būti lengviau netgi ir prognozuoti ateities sandorių lygį. Kadangi mes, manau, galime įsivaizduoti, kad tame pačiame Vilniuje šiais metais dar turėtų didėti gyventojų žimtumas ir matome naujai statomus verslo centrus, besiplečiančias užsienio įmonės, vietinės įmonės, kurios steigia naujas darbo vietas. Tai mes skaičiuojame, kad 100 naujai sukurtų darbo vietų Lietuvoje vidutiniškai 10-12 vienetų išaugina būsto sandorių skaičių. Tai tinkamai, jeigu būsto darbo vietų mažėja, tai tinkamų rodiklių mažėja ir sandorių skaičius. Tuo tarpu Vilniuje įtaka dirbančių gyventojų pokyčio yra didesnė, maždaug 20-25 vienetais išauga būtų sandorių. Jeigu mes kalbam apie individualius namus, tai vėlgi kreivės juda labai panašiai, kryptis yra identiškos. Ir 100 naujai sukurtų darbo vietų tiek Lietuvoje, tiek Vilniuje padidina individualių namų sandorius maždaug 3-4 vienetais. Tai
per šią perspektyvą mes galime prognozuoti, kad pavyzdžiui 2-3 tūkstančiai naujų darbo vietų Vilniuje, praėjusiais metais jų buvo sukurta apie 6 tūkstančius padaugėjo dirbančių gyventojų, tai šiais metais galbūt tokio tempo nepavyks išlaikyti, bet 2-3 tūkstančiai yra pakankamai realu. Manau, galėtų išauginti sandorius pagal šį skaičiavimą, na, bent jau 5-7 procentais. Tai vėlgi, mes jau taip turime pakankamai aktyvę rinką Vilniuje, bet šiemet ji gali dar būti aktyvesnė vien dėl to, kad daugė gyventojų ir daugė žmonių, kurie realiai gali eiti į banką, skolintis, gali pirkti iš santaupų, gali tiesiog ir apskritai jų lūkesčiai yra geresni, nes jau jie turi pajamas, jie pradeda galvoti, kur tas pajamas padėti ir investuoti. Su nuosavų namų statistika galbūt reikėtų ir akcentuoti, kad ne visi puola pirkti, dalis puola statytis, tai dar čia galbūt reikėtų papildyti ir pastatyti individualių namų kiekį ir koreliaciją per dirbančių gyventojų skaičių. Tai matytume šiek tiek irgi didesnius pokyčius, bet jeigu žiūrim per sandorius, tai maždaug yra tokios tendencijos. Trumpai prabėgsiu ir kitus miestus, kad galbūt negalvotumėt, kad čia rastas du pavyzdžiai ir tiek, tai Kaune, pavyzdžiui, individualių namų ar buto kreivės juda panašiai, bet vienintelis Kaunas turi tokį didesnį skirtumą, pavyzdžiui, kas liečia ir individualius namus ir butus, tai dirbančių gyventojų Kaune taip neišaugo ir lygis, lyginant su 7 metais, yra netgi gerokai žemesnis dirbančių gyventojų ir apskritai tendencija dabar yra mažėjanti, bet 13-14 metais ten sandorių išaugo gerokai stipriau. Tai peršasi dvi nuomonės, arba Kaune yra, taip vadinkim, lūkesčiai pernelyg optimistiniai ir nelabai pagrįsti fundamentaliais rodikliais, kas reiškia, kad tas išaugęs sandorių lygis jis nėra tvarus ir jis turėtų šiek tiek pažymėti, arba yra nemaža dalis ir šešėlinės ekonomikos. Mes taip pat girdime mokesčių inspekcijos pranešimus, kai berods 6000 ir daugiau gyventojų yra identifikuoti kaip labai įtartini, vos neturintis darbo, bet perkantis nekilnojamą turtą ir ne po vieną ir ne po kelis, tai galbūt Kaune irgi tam tikrai dalis yra, kad neužimti gyventojai gali tą veiklą vykdyti ir tą statistiką šiek tiek pakoreguoti. Bet žiūrint pagal tą pačią logiką, 100 naujų darbo vietų Kaune iki šiol nulėmė tai, kad 30-35 vienetai saugo butų sandorį ir 5-6 vienetai saugo individualių namų sandorį. Tai kiekvienas toks pokytis turi savo reikšmę. Klaipėda, matome pakankamai vėlgi, kiek grafikai gražiai sutampantis ir daugien dirbančių gyventojų skaičių matome tokias kryptis ir sandorių augimui. Ir žiūrint per 100 gyventojų statistiką, tai panašiai kaip ir Vilniuje, skaičiai įtakojantis labai panašiai ir sandorių statistiką. Dar trumpai, galbūt kažkam įdomus ir ne tik Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tai Šiauliuose yra toks vienintelis iš didesnių miestų, kur dirbančių gyventojų mes matome mažėjančią kreivę. Tai perspektyvos tikrai yra liūdnesnės. Buvo tam tikras laikotarpis, kada dirbančių gyventojų buvo stabiliai arba šiek tiek padaugė ir tai nulėmė tam tikrą sandorį išaugimą, bet dabar kreivės leidžiasi žemyn tiek sandorį, tiek dirbančių gyventojų ir manau, kad Šiauliuose ta situacija bus tokia šiek tiek miglotesnė. O tuo tarpu Panevėžys, vėlgi atstovi mažesnių miestų kategoriją ir gyventojų skaičius po truputį auga. Sandorių matome kreivės kilo, tiesa 15 metais jos yra užsilenkusi žemyn, bet manau vėlgi tas pirmasis ketvirtis turėjo įtakos ir vėlgi čia mes kalbame apie gerokai mažesnę rinką, tai yra keliasdešimt nuosavų namų sumažėjimas per metus sandorių ir apie 100 butų. Tai tiesiog tokie skaičiai mieste, kur yra apie 50 tūkstančių dirbančių darbuotojų, tikrai gali labai greitai pasikoreguoti ir manau, kad šiais metais mes Panevėžyje tikrai matysime aktyvesnę rinką ir daugiau sandorių. O žiūrint pagal tą įtaką, kiek 100 darbo vietų sukuria naujų sandorių, tai yra apie 80 butų segmente ir 1-2 individualių namų segmente. Tai klausimas, kaip yra Baltijos šalyse su šita statistika, vėl grįžtu dabar atgal, galbūt šiek tiek informacijos įtikinau, kad galbūt yra tam tikras ryšys tarp šitos statistikos. Tai Baltijos valstybėse dirbančių statistika nėra labai tokia džiuginanti ir ypač nėra džiuginanti Latvijoje. Lyginant su 7 metais Lietuvoje dirbančių gyventojų yra 8 procentais mažiau, Taline 3 procentais, o Rygoje net 15 procentų. Ir kreivės, aišku, yra šiek tiek kylančios į viršų, bet liūdniausia situacija Latvijoje. Jeigu mes pažiūrėsim sostinės, tai Rygoje
taip pat liūdna situacija, praktiškai kaip ta pati statistika, kaip ir valstybės mastu, apie 15% Rygoje dirbančių gyventojų yra mažiau negu buvo 7 metais. Kai tuo tarpu Vilnius ir Talinas jau lenkia tą statistiką ir mes šiandien jau turime didesnį gyventojų žimtumą. Ir manau, galima prisiminti tą grafiką, kur minėjau apie likvidumą, tai nebeturėtų stebinti, kodėl yra per pus mažesnis likvidumas Rygoje, tiesiog ten yra gerokai mažiau gyventojų, kurie turi darbą, kurie turi pajamas, kurie gali galvoti svajoti apie būstą, jį keisti, pasigerinti, seną keisti naują ir taip toliau. Ir iš to išplaukia ta situacija, kurią mes turim dabar. Tik vienintelis džiuginantis faktorius yra, kad dirbančių statistika, kaip įrodo kreivės kylančias į viršų, akivaizdu, kad mes matysime aktyvesnės rinkas. Ir klausimas, aišku, kaip tai veiks nekilnojamo turto rinką. Tai apibendrinsiu ir pirmi punktai iš esmės sako tai, kad tendencijos šiuo metu yra palankios, dirbančių auga visose valstybėse, visose sostinėse ir tai be abejo didins sandorių skaičių, augantis sandorių skaičius natūraliai lemia spaudimą nekilnojamo turto kainoms. Ir ypač tai bus aktualu Vilniuje ir Taline, kur ir taip jau paklausa yra labai aktyvi, bet mes tikimės, kad greičiausiai bus dar aktyvesnė. Ir Rygoje kol kas tikėtis kažkokių kainos augimo perspektyvų arba didesnio tokio proveržio nereikėtų, kadangi likvidumas dar yra per mažas. Rygai iš pradžių dar reikia pasiekti tą lygį ir tą lūžio tašką, kada jau galima kalbėti apie kainų kilimą. Dabar turėtų netgi etapas būti toks, kad aktyvėja rinka dėl dirbančių darbuotojų skaičiaus augimo, tada įsijungia vystytojai, kurie pradeda siūlyti daugiau projektų, nes dar yra nemažai ir užstabdytų projektų ir norinčių gyvendinti, bet nelabai dar galinčių, nes rinka nepalanki. Ir tik tada, jau kai pasiūla nebespėja tenkinti paklausos, prasideda ryškesnis kainų pokytis, kas vyksta Taline, kas pradeda vykti ir Lietuvoje. Ir gera žinutė yra ta, kad dėl burbulų to pačio formavimas, kad Taline ir Vilniuje aktyvė vis dar ir gerokai stipriau naujų būstų statybos, tai reiškia, kad ta auganti paklausa, ji iš dalies bent jau bus patenkinta. Vilniuje šiais metais planuojama pastatyti daugiau nei 3000 būtų, Taline apie 2000 būtų, tai vėlgi tam tikras pasiūlos pliūpsnis eliminuos galima kainų augimą, bet manau, kad tai bus nepakankama įvertinant ir lūkesčius ir tokį nusiteikimą rinkoje, kur jau kai pradeda nekilnojamas turtas brangti, tada dar toks įsijungia sniego gniūžtės efektas, vis daugiau nori į tą rinką ateiti ir galbūt savo pinigėlius įdarbinti ir iš jų uždirbti iš kainų pokyčio. Tai trumpai prognozuojame iš visos tos statistikos ir iš išvalgų, kurias mes matome, kad šiais metais Rygoje dėl pakankamai žemo likvidumo kainos turėtų būti daugiau mažiau stabilios, joms kilti yra prielaidų labai mažai. Taline pokytis galėtų siekti apie 3-5% šiais metais vien dėl kylančios paklausos ir gerėjančių makroekonominių rodiklių. O Vilniuje, mano nuomonė, galima tikėtis didžiausias kainų prieaugis yra, gali būti ir po ilgos pertraukos netgi ir 2 ženklis ir siekti galbūt apie 10%. Vien dėl to, kad labai sparčiai auga dirbančių statistika ir jie uždirba ne pačius mažiausius atlyginimus. Tad esanti paklausa pakankamai aukšta ir taip yra, kad būtų galima stebėti kainos prieaugį, bet mes tą tendenciją greičiausiai matysime šiemet ir toliau. Tai natūralu, kad atėjo tikriausiai laikas ir Vilniaus rinkai parodyti, kad ir čia gali būstas brangti panašiai taip, kaip brango kelius metus Taline. Tai būtų tiek. Ačiū uždėmesi. Ačiū pranešėjai. Kiek suprantu, vis dėl tos nes išskirtinės yra rinkos segmentas. Norėčiau vieną klausimą paklausti. Akcentavote, parodėte, kad tas dirbančių skaičius labai svarbus rinkai, tai yra kaip jisai kinta, labai svarbu, tačiau tuo pačiu argumentavote, kad rodiklis būtų sandorių skaičius palyginti su gyventojų skaičiumi yra ne toks geras rodiklis, kaip būtų sandorių skaičius palygintas su būtų skaičiumi. Tai ir argumentavote tai tuo, kad gyventojų skaičius tada reikia žiūrėti, kaip jisai kinta, bet reikia žiūrėti, kaip ir kita ir būtų skaičius. Ir tie buvo rodikliai ir būtų skaičius kinta dėl pasiūlos ir gyventojų skaičius, jie nėra tokie labai sparčiai kintantis rodikliai. Tai vis dėlto išliekat, tvirtinat, kad tas kaip likvidumo rodiklis yra geriau vis dėlto lyginti su
Su būtų skaičiumi, ne su gyventojų skaičiumi? Būtent mes skaičiuodami likvidumo rodiklį ir atsižvelgiam į tai, kad per tam tikrą laiką keičiasi ir būsto fondas, kiekvienais metais jis auga Lietuvoje ir tarkim tas pats sandorių kiekis, kuris buvo 7 metais ir tarkim jeigu būtų 15 metais, jis nebereikštų to paties, nes 7 metais būtų berods buvo apie 40 tūkstančių mažiau Lietuvoje negu kad yra 15 metais, tai pasikeitus būsto fondui ir natūraliai reiškia, aplinkui yra daug daugiau būtų, kurios galbūt kažkas nori parduoti arba gali parduoti, tai tau jau šiandien reikia daugiau sandorių, kad na, galėtum jaustis taip pat komfortiškai. Tai būtent dėl tos priežasties mes pradėjom skaičiuoti tą likvidumo rodiklį išreikštą per fondo santykį, o per 1000 gyventojų manau, kad tai neatspindi iš esmės statistikos, kadangi mes nežinome, kiek iš to 1000, tada reikia žiūrėti, kiek iš to 1000 gyventojų turi pajamų, kiek jie gali įsigyti būstą, tada atsiranda visi antrailiai klausimai. Tuo tarpu jeigu mes žiūrime per dirbančių gyventojų statistiką, aišku, galbūt gali būti klausimas, kiek jie uždirba, bet manau, kad tai natūraliai sprendžia. Jeigu uždirba per mažai, kad galėtų įsigyti būstą, tai natūraliai jie tada galbūt nuomojasi ar kambarį, ar mažesnį būtą, ar didesnį, jeigu uždirba pakankamai ir gali įsigyti, tada įsigyja. Tai tiesiog antrailiai klausimai, kurie natūraliai išsisprendžia, o taip makro lygmenių žiūrint, tai mano nuomonė, kad tai galima daryti tam tikras išvalgas apie būsimą paklausą gerokai objektyviau. Ačiū. Žinau, kad mano kaimynas Gitanas nori pasakyti, jeigu galima kamerą parodyti tiesiai į mus. Gitanas nupiešė vaizdinę medžiagą. Ekonomikos paskaita bus. Jo, labai paprasta ekonominės paskaita, kuri parodo, kad pasiūlai ir paklausai augant kainos gali augti. Ar įmanoma perkelti? O mes matome kur nors tai? Internete dėja tik matysis. Tai aš į salę kreipiausi. Tai gerai, kad bent internete. Ta prasme, kai paklausa auga ir pasiūla auga, galimas kainų kildimas, ir čia šitos susikryžiuojančios kreivės būtent tai parodo. Ir skirtingai turbūt nuo kitų rinkos segmentų, pasiūlos ir paklausos didėjimas yra galbūt nekilnojamo turto rinkoje šiek tiek specifinis. Aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, kad batų arba drabužių pasiūla, jeigu jinai nėra realizuojama per tam tikrą laiką, reikia daryti labai didelius išpardavimus, nes reikia naujinti kolekcijas ir tada mes matome ir 50-60% kainų nuolaidas įdant parduoti visą tai. Nekilnojamo turto rinka, aišku, šito požiūrį yra ganėtinai skirtinga ir mes matome, kad nekilnojamo turto bendrovės gali laikyti pakankamai ilgai būstą, tol kol jį parduos nedarydamos kainos nuolaidos. Ypatingai tos, kurios neturi didelio finansinio sverto ir gali sauliaisti, nes projektai gyvendino iš nuosavų išteklių. Ką jos iš esmės ir daro, žinodamas, kad paklausa vis tiek auga ir vieną gražią dieną jie tą savo būstą parduos. Dabar dėl perlaidų aš norėjau pastabą pasakyti, nes galbūt savo prezentacijos metu pamiršau prie to klausimo sustoti. Iš tikrųjų sutinku besąlygiškai, kad nekilnojamo, kad gyventojų perlaidos, emigrantų perlaidos yra labai svarbus nekilnojamo turto rinkos veiksnys, tik tai aš galbūt šiek tiek abejočiau dėl tos dinamikos, kuri pastaruoju metu yra gana dažnai linksniuojama, kad šeštai perlaidų skaičius, ar tiksliau apimtis vertė, 15 metų bėgėje ženkliai sumažėjo. Visgi drįščiau, kad teikti, kad tai yra lemta tam tikrų, na, kaip čia sakyt, reguliavimo aplinkos pasikeitimų. Susijusi su tuo, kad žmonės baiminosi, kad deklaruojamos perlaidos gali pakipti, taip sakant, grėsmė iš kompensacijų ir kitų dalykų, kurių jie nenorėtų čia Lietuvoje gyvenantieji prarasti. O kad Latvija uždirba daugiau emigraciją negu Lietuviai, visgi prie visos pagarbos drįšiau suabejoti šituo faktu. Manyčiau, kad turbūt uždirbis gal yra panašus, tik tai kaip ir darbo užmokesčio atveju šiek tiek Lietuvoje šešėliuojame daugiau, kitaip tariant, na, pas mus atlyginimai popieriai yra mažesni, bet iš vartojimo kažkodėl nesimato, kad mes mažiau negu Latvijai vartotumėme, tai matyt ir su perlaidomis pašešėliavome truputį labiau. Ačiū. Dar klausimų? Prašau, vienas klausimas, tik taip aš paprašysiu tada pranešėją pakartoti. Rinkoje. Galima tikėtis, kad Kaunas truputį atsilikęs pakartos paklausos, pasiūlos ir kainų tendencijas.
Tai ar Kaunas pakartos Vilniaus tendencijas, tas klausimas iš tikrųjų yra pakankamai dažnai užduodamas ir, ir mes anksčiau žiūrėdami, kai prasidėjo krizė, prieš krizę būdo taip, kad Vilnius rodo tam tikras tendencijas, Kaunas Klaipėda seka maždaug su metu dviejų atsilikimu ir darėme tokias technines analizės išvalgas, kad turėtų ir Kaunas Klaipėda kažką panašaus demonstruoti, bet matome jau 5-6 metai Vilnius gerokai rodo didesnį atsigavimą, iš Kauno Klaipėda šiek tiek to atsigavimo vis dar yra laukiama ir na, rinkos tokios pakankamai prišlopusios. Pastaruoju metu Kaune aktyvumo ir dėmesio yra gerokai daugiau, bet jeigu prisiminsit skaidrę, kur rodė ir sandorių išaugimą ir, ir dirbančių, tarkim, tų pačių gyventojų skaičiaus, pokytį, tai tendencijos nerodo, kad reikėtų laukti tokio tvaraus atsigavimo. Manau, vienintelis toks realus šansas Kaunui pradėti rodyti tam tikrus raumenis, tai yra, kas dabar ir vyksta, tų pačių call centrų, IT centrų, žvilgsnis jau už Vilniaus ribų. Vis dažniau pradeda žiūrėti ir galbūt Vilniai konkurencija darosi per nelygį temta, juolab, kad Kaune ruošia labai daug specialistų, kurie dažnu atveju važiuoja į Vilnių dirbti, kai galėtų gyventi dirbti Kaune ir per tą prizmę tada mes matytume visai kitokį Kauno vaizdą. Ir aš manau, Kaunui realu būtų tokio sulaukti panašaus renesanso, kaip sulaukė Vilnius 90-ais metais, kada atėjo Barclays, Western Union ir nuo jų prasidėjo call centrų, IT centrų plėtra, verslo centrų statybos, būsto pirkimas, būsto nuomas ir taip toliau. Tai Kaunui reikia tokio stimulo ir impulso. Be papildomo stimulo iš užsienio investuotojų arba darbo vietų plėtros, tai manau, būtų nelabai realu tikėtis, kad kažkas galėtų tiesiog iš vidinės paklausos generuotis, nes jau iš vidinės paklausos mes matome tam tikrą sandorį išaugimą, kuris netrodo labai tvarus. Tai dabar reikėtų arba atvesti kažką iš šono, kur sakytų, kad viskas yra tvarkoje ir tada rinka toliau auktų ir, ir kainos matytume visai kitokias ir, ir, ir prasidėtų galbūt normalus rinkos aktyvumas. O kol kas dabar tokia situacija labiau ant klaustuko. Tiktumėt, kaip ten vienas buvo mano pranešime, buvo tas demografinis vaizdas, kad Kaune yra pasiskirstimas tolygesnis ir nėra taip stipriai išreikšta ta grupė 30-40 metų. Vilniuje labai stipriai išreikšta, tiesiog yra ta būtent, kuri pirks būtus, skolinsis ir Kaune galbūt demografinė situacija truputį kitokia, netokia palankytai paklausa. Be abejo, lyginant su Vilniu demografinė situacija, tos jauniausios grupės yra šiek tiek prastesnė, bet jie, kiek aš prisimenu ir Nausėdos prezentacija, kad ten buvo virš 22%, apie 22% berods ta dalis, kai Vilniuje 27 ar kažkiek, tai tas skirtumas tikrai nėra didelis. Kaunas jis bet kuriuo atveju pritraukė kaip didmiestis kitų regionų sąskaitą tam tikrą dalį jaunuolių, ne visi renkasi Vilnių. Klaipėda Kaunas taip pat tą savybę turi, kad sugeba pritraukti. Tam tikra dalis ir emigrantų grįžusi gyvena, tai iš tos perspektyvos aš nematau tokios problemos, kad tai nulėmė rinkos situaciją, labiau galbūt nulėmė būtent gyventojų užimtumas, pajamų lygis, kurį jie gauna ir po to noras investuoti. Tai dabartinė situacija yra pakankamai vis tiek gera, bet Kaune ieškoma įvairių tokių variantų, kaip pigesnį būstą susirasti, dėl to mes turime Kauno rajoną labai aktyvų, kur už kelių kilometrų nuo miesto tiesiog vis aktyviau ir aktyviau perkami nuosavinamai kotedžai, butai ir na, ta tendencija tokia išlieka, kad keliasi už Kauno miesto ribos gyventai, tai galbūt irgi tai koreguoja tam tikrą demografiją, bet ieško būdų, kaip pagal dabartinės pajamas pasigerinti savo gyvenimo sąlygas, galima taip įvardinti. Ačiū. Dar klausimų turim? Rankų nematau, tai ačiū. Ai, dar vienas klausimas, prašau. Jau bus klausimas. Tai aš jau galiu prisėsti. Ačiū. Ačiū, pranešėjai. Gitanui ir Tomui turiu klausimą. Čia buvo paminėtas kitas nei būsto nekilnojamos turtas. Daugelyje šalių kreditavimo sąlygos skiriasi nei būstui. Lietuvos bankas siūlo vienodas kreditavimo sąlygas. Paprastai tai turtas arba verslui, arba malonumui. Tai yra vasarnamiai, sodybos, administracinės patalpos, gamybinės patalpos. Tai klausimas jums turbūt ir čia jau diskusiją mes turėjome, bet dar atsakymo būtinio neturime. Vis dėlto, ar mėšlydės įsigijimas fiziniam asmeniui turėtų būti kredituojamas pagal būsto
taisyklės. Truputį klausytojams reikia gal kiek istorijos. Šitas atvejis konkretus buvo aptartas diskutuojant, konsultuojantis su bankais dėl būsto kredito direktyvos perkelimo. Ir, na, Stasy, prašau pataisykit mane, bet klausimas yra taip, kad jeigu yra kredituojamas santykinai nedidelio objekto įsigijimas, na, tiesiog netaikyti visų tų reikalavimų, kurie taikomi būsto gyvenamojo būsto, galbūt vienintelio būsto įsigijimo ir galbūt tiesiog tai traktuoti panašiai kaip vartojimo paskolą. Ir šiuo atveju dar diskusija tebe vyksta, bet mintis ir ta, vis dėlto yra būsto įsigijimas yra išskirtinis atvejis. Ar tai būtų, kokia tai bebūtų jo paskirtis, yra tam tikri reikalavimai ir tam tikri saugikliai, yra turto vertimai. Yra vis dėlto būsto kreditavimas turi savo specifiką, ne veltui Europos Sąjungoje įvesti tie papildomi reikalavimai ir saugikliai iš vartotojų apsaugos pusės. Ir nors ir turto vertė nedidelė, labai tampa sunku diferencijuotis. Žinom, kad Lietuvoje su tom būsto ir turto paskirtim yra keisti dalykai vyksta. Gyventojams parduodamos komercinio turto, kaip čia komercinės paskirties patalpos gyvenimui. Ir todėl diferencijuoti pagal tą paskirtį, na, kartais yra rizikinga. Geriau tiesiog vengti, nes ta paskirtis labai toksai subjektyvus dalykas. Ir kaip minėjau, būsto rinka yra specifinė. Bet dėl šito klausimo diskusijos tebe vyksta, dar Seimo, dar vyriausybės net nepasiekė tas projektas, tai dar diskutuosim. Ačiū. Tiesą sakant, nėra ką komentuoti, elgsimės taip, kaip centrinis bankas nustatys, o bet kuriuo atveju mišlydės kaip vasarname tikrai neįsigyčiau. Ačiū visiems, mes kol kas labai gana gražiai telpame į planą. Dabar skelbiu kavos pertrauką iki 11 valandos. Ir prašau pasivaišinti.